Einam su vyru dabar į Kaziukų mūgę. Kaziuko mūgę. Kaziukų. Jisai vienas. Kaziukų. Žodžiu, einam į mūgę. Ir aš galvoju, paklausiu vyro, ar mes valgysim dešrelės su kapustom, kaip praeitais metais. Kapustais. Kapustais. Jis sako, jo. Tai sako, mes greičiausiai tik dėl to ir einam. Be abejo, mes einam, kad paėsti. Food is life. Niam, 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 dešrelės, kur ten bulvytės bus skanios. Tai paršai dabar prisivalgysim, daugiau nieko nereik. Sriubos. Daugiau nieko nepirksim. Sriubytė būtų gal ir neblogai. This feeling inside my bones, it goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home, we're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet, I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my Aliejus. Nu, bet bulvė. Traškiai skani. Tu negausi. Vadimas jau iš manęs nori pagrobti. Aš paėmiau bengelis, atrodo, vadinasi. Štai iš šitos vietos. Labai malonus aptarnavimas. Gavau štai tokį variantą. Čia yra plėšita keuliena, karietiškos salotos ir sūris. Tai aš tikiuos, kad skonis bus skanus. Dabar neragausiu kamerą, nes man atrodo, kad bėgs pro visus šonus čia. Maistas man. O Vadimas valgys hotdogą. Hei, neduosiu. Jam jau ten daro. Va. Hot... Žiūrėkit, kokį... Jo, hotdogas vadinasi. Tai yra supjaustytas pomidoras, agurkas, majonezo, šlakelis su vandeniu praskiestas ir sasiska pigiausia. Kiek kainavo? 3 eurai. Mano šitas gabaliukas donos kainavo 4,50. Mūsų išvados per brangu, neverta dėmesio. Norėjau nusikeik, bet negalima. Žodžiu, aš dabar suvalgiau ir truputį persigalvojau. Įdaras buvo skanus, ten buvo, jau girdėjot, plėšita keulieną su karietiškom salotom ir sūriu. Tai įdaras... Man pasirodė, tu pasakai gėjus. Žodžiu, įdaras buvo skanus, bet būka, ne, būka pati buvo neskani, žiauriai tvirta, tai kieta, kieta. Galima buvo šiaip paspringti, bet aš sakau, įdaras geras, bet Vadimą tai apgavo konkrečiai. Aš skubėdamas į darbą, ryte, vos atsikėlus, mašinoj ir tai geresnį padaryčiau hadogą. Nu, įdomu iš tikrųjų. Kaip ir vienas pažįstamas, ne, ar kas ten rašė, kad bulvinis blynas 5 eurus kainavo. Įsivaizduotai, kokios kainos. Nu ir kad mes tą bulvę nupirkom, tai ten mažytė bulvė, mes suvalgėm per 2 minutės ją, 1,5 euro. Už ką? Kainos. Wow. Čia iš tikrųjų yra baisu. Čia vadinasi, aš norėjau truputį susigriežtinti mitybą prieš atostogas. Kažkodėl ta žodis atostogas visada labai veikia. Atrodo, kad reikia atrodyti nepriekaištingai. Nu tai va, mano būdas atrodyti nepriekaištingai. Žiūrėkit. Vos neįmirkio piršto. Nepriekaištingas skonis. Mhm. Šitą pamatėt. Aš atrodysiu nepriekaištingai. Su čipsais šitas? Šitas su čipsais, šitų dar neragavom. Bus mūsų pirmas bandymas. Nu, atsiprašau, aš ne visada valgau sveikai. Sorry. Not sorry. Gerai, valgom. Nosis raudona, šalta. Vadimas redaguoja video su Mantu. Mano treniruotė. Ko tu nori iš manęs? Negaliu apsukti. Ko nori tu? Urzgė čia sėdė. Gaminsiu dabar vištienos kotletukus. Parodysiu jums receptą.
Geras, seniau. Pasidalinti savo patirtimi. Kaip matėt, pirkau lagaminą. Lagaminus pirkom su Vadimu kartu. Tai šiek tiek noriu parodyti, ką nupirkom, pasakyti savo nuomonę bei savo įspūdžius. Tai parodysiu. Tai mes nupirkom du lagaminus. Šitas yra Vadimo, šitas yra mano. Be abejo, jis yra mėlynas iš esamų spalvų, kurios buvo spalvos, tai šita buvo gražiausia man. Mėlynas, gan ryškus, plus dar rankinėlė eina čia pusiau žalia, tai mano pagalvėlės, labai šitas dalykas patiko. Čia labai gražiai atrodo užtrauktukas, labai dailiai pasvadimo tas pats, tik tai pasi, kaip mato, tamsiai mėlynas jis eina. Dabar dėl kainos. Šitas lagaminas kainavo 60 eurų, Vadimo 70. Iš tikrųjų skirtumas tai, nežinau, gal tik tai dėl šitų vat vietų, nes pas mane čia yra du ratukai ir kojelės. O pas Vadimo yra 4 ratukai. Tai aš taip įsivaizduoju, kad visas skirtumas tarp kainos 10 eurų yra šitie ratukai. Nežinau, ar tai yra gerai, ar tai yra blogai. Mes dar lagaminų nesam turėję, nežinau, gal Vadimas turėjo. Bet aš nesu turėjus, tai aš visiškai negaliu pakomentuoti šito dalyko. Medžiaginis. Pasirinkom medžiaginį, nes iš tikrųjų Makaliaus prisiskaičiau, kad jis sakė, kad jeigu tai yra rankinis bagažas, tai nereikia plasmasinio, nes mes žinom, kaip tas bagažas bus prižiūrėtas, mes jį prižiūrėsim, žinom, kad ten niekas jo nemėtis ir panašiai, todėl rankinis bagažas nebūtinai turėtų būti jo lagaminas, turėtų būti plasmasinis. Plus, jeigu visi plasmasiniai šitie lagaminai buvo jų svoris 2,7, nu beveik 3 kg, tai šito yra 1,9, pavyzdžiui, tai beveik 2 kg. Tai gaunasi, kad mes sutaupom 1 kg bagažą, o limitas yra 10 kg. Nu tai va, 1 kg drabužių galėsiu papildomai įsidėti. Viduje atrodo gan talpus. Nežinau, kaip bus, pažiūrėsim, kai pradėsiu dėti drabužius, ar užteks man vietos, ar neužteks. Kažkodėl man atrodo, kad Vadimo šiek tiek yra didesnis, nors neturėtų būti, nes viskas tas pats čia. Čia yra dar vienas skyrius, kažką galima įsidėti. Nieko ypatingo viduje nėra. Štai čia yra skyrius, gan erdvus, galima kažką įdėti. Ir štai čia toksai mažiukas kišenytė. Nu, net nežinau, ką čia galima. Kosmetinę gal kokį įsidėti, nežinau.
kažką tokio smulkaus. Iš tikrųjų, aš norėjau kažko išskirtinio, gražesnio, norėjau kažką gal gėlėto, tokio mergaitiško labiau, gal ir kitos spalvos norėčiau, gal raudonos kokios nors, arba va ryškios tokios spalvos, nežinau. Bet tikrai nebuvau nusteikus tokiam lagaminui, jis man yra labai paprastas, jo dizainas, jo išvaizda, toksai, nu, labai paprastas. Tai aš norėjau kažką šustresnio, sakysim tai, bet dėja, už tokią kainą nieko mes neradom. Ir Vadimas nenorėjo važinėti po kitas parduotuvės ir kažko žiūrėti, tai teko pasiimti tai, ką radom pirmoje parduotuvėje. Tai štai toks tas mūsų pirkinys, bet aš ateityje vis vien rasiu tokį lagaminą, kokį aš noriu. Tai va. Ką jūs manote apie šitus lagaminus dėl spalvos? Merginos, kaip jums spalva? Nu ir mėlyna šiaip gera. Tai va, toks tas pirkinys. Kur susiruošiai? Į salę. Į salę? Šuo, puola. Nu, nesudraskykit. Ką ten darai? Atvažiavo stintinuką. Laukiau ilgai, nes trūko vieno produkto, tai dėl to teko palaukti, bet aš manau, kad buvo verta. Happy Real Food, kaip jums mano anglių kalba, Happy Real Food, man atrodo, jau neblogai turiu. Tu atsidraskysiu tą maišelę. Oi, tai va laukiau akajų, realiai pasakysiu, pirmą kartą bandysiu iš visų tų superfoodų, ką aš žinau, tai tos goji, man atrodo, taip reikėtų tarti šitos uogos ir čia sėklos. Tai viską, ką aš žinau, visų kitų produktų niekada gyvenime neragavos, net neįsivaizduoju, koks čia skonis, bet žinau, kad jie yra super duper geri ir juos tikrai, jeigu leidžia piniginę, reikėtų vartoti, naudoti, nes jūsų organizmas jums padėkos už tai. Tai čia yra tiesa. Tai va, akai, man atrodo taip, čia yra milteliai uogų, be abejo paėmiau čia sėklų, tam, kad išbandyti, labai įdomu, ar skirtisis nuo tų maksiminių, nuo visų kitų čia sėklų, kurias mes galime įsigyti paprastai parduotuvėje, tai labai bus įdomu išbandyti, ką dar... Guarana. Apie guaraną labai daug visur esu skaičius, tai labai daug ta žodis, kur yra minimas. Tai vat pabandysim guaraną. Ir... O šitie vat nežinau, kaip lietuviškai vadinasi. Bet mačiau, kad ant visokių desertukų, kai gamina iš tų visų superfoodų desertus, tai ant viršaus visada padeda šito uogo. Tai vat pabandysiu, nežinau, koks jų yra skonis. Bet šitas uogas tai netgi iškart dabar pabandysiu, paragausiu. White mulberries, net nežinau. Gerai tari dabar, ne? White mulberries. Mulberries. Gal taip. Reikia žirklučių. Imperial food. Gal jas iš tikrųjų reikia kažkaip išmirkyti, kažką padaryti, nežinau. Čia man yra naujovė, aš bandysiu kažką iš šitų dalykų padaryti, pagaminti ir pasiūlyti vieną kokį receptuką, o gal netgi kelis jums. Nes žinot, kad aš dažnai gan filmuoju receptus ir vis vien norisi pastoviai kažką išbandyti naujo, kažką parodyti naujo, pritraukti naujų žmonių.
Tai vat, bus įdomu. Skanės kokios saldžios. Net negaliu pasakyti, ką primena. Vai. Tačiau ir geros. Skanu tikrai. Tai va. Tokius dalykėlius turiu. Jeigu nenorit sulaukti mano recepto ir norit jau išbandyti šitus reikaliukus, tai galit apsilankyti Happy Real Food puslapyje ir ten visus produktus rasit. Tai kaip ir sakau, organizmas jums tikrai padėkos už visus šitus dalykus. Šiek tiek gėlyčių jums į kadrą, kad gražiau būtų. Na tai va. Tai ką, atsakymai jūsų klausimus. Iš tikrųjų, šį kartą nebuvo daug klausimų. Tai pradėkim nuo klausimo. Ar galima sportuoti, jeigu mėgėja tiesiog neprofesionaliai ir panašiai, pagal programas, kurias galima rasti Google'iai, o tiksliau tai būtų 30 dienų iššūkių programas. Tai aš šiaip tokių niekada nežiūrėjau, tai dabar specialiai prieš atsakant į šitą klausimą atidariau. Tai spėjau, kad kalbi būtent apie šitas nuotraukas, kur ten būna įkeltos ir parašyta. Pavyzdžiui, kojų challenges. Pirmą dieną 50 pritupimų, antrą dieną 55. Matau, kad jie didėja maždaug po 5, po 10 kartų. Ir taip prieinam iki 30 dienų ir 30 dieną reikia padaryti 250 pritupimų. Nu, ką žinau, užpakaliukui kaip ir gerai, įgausi to stangrumo, aišku, šiek tiek pasikels, kaip ir viskas tvarkoja, bet nereikia pamiršti apie mitybą. Jeigu valgysi nesąmonės, tai tas challenge'as nelabai tau ką ir duos, nebent tu tiesiog visada sėdi ant sofos ir nieko nedarai. Tai tada šiek tiek bus pakitimų. Bet šiaip, nežinau, man tai čia visko trūksta. Aš geriau sudaryčiau kokią nors programą sau, surinkčiau kelis pratimus ir kiekvieną dieną daryčiau kelis pratimus, o ne tik tai vieną pratimą. Ten, nežinau, šiek tiek ir pečiams, šiek tiek ir presui, šiek tiek kojom, viską kartu pajungčiau ir tai, manau, būtų daug efektyviau, negu vat, pasirinkti vieną pratimą ir 30 dienų daryti tik jį. Bet tai yra geriau, negu nieko nedaryti. Tai mano nuomonė apie juos yra būtent tokia. Ir dar vienas klausimas buvo toks labai labai suveltas. Mergina norėtų vasarai pasiryškinti raumenukus kojų, bet tuo pačiu jinai nori auginti sėdmenis. Tai klausia, kaip čia šitą dalyką padaryti? Ir siūlo tokį variantą, kad jinai darytų izoliuotus pratimus kojom, tam, kad paryškinti su mažais svoriais ir daug pakartojimų, bet tą pačią dieną sėdmenims su sunkiais svoriais ar gautųsi kažkas ar nelabai. Šiaip, tam, kad auktų raumenukai, tai reikia tam tikros mitybos, reikia valgyti angliavandenius ir panašiai. Bet kai nori pasiryškinti, tai reikia šiek tiek pamažinti angliavandenių kiekį. Tai čia toksai su maistu gautųsi klausimas, ką tu darytum ar kaip tu darytum. Jeigu nori, kad auktų, reikia valgyti, jeigu nori, kad ryškėtum, reikia pamažinti. Tai toksai nelabai kažkai ir gautųsi, mano manimu. Bet kas liečia būtent technikos, tai logiškai mąstant, viskas turėtų būti kaip ir neblogai. Ta prasme, turėtų pasitvirtinti. Bet su maistu klausimas, ką tu darytum. Tai aš gal tavo vietoj netgi daryčiau atskirai šitus dalykus. Ta prasme, atskirai vieną dieną daryčiau izoliuotus pratimus, kada nori paryškinti ir tada būtų mažiau anglių tą dieną. O kai nori daryti sėdmenis su mažesniais pakartojimais ir su dideliais svoriais, tai tada jau valgyčiau po treniruotės gerai, stipriai su angliavandeniais kaip reikiant, tam, kad pamaitinti raumenį ir jis atsigautų ir auktų. Tai štai tokie būtų atsakymai jūsų klausimus.
Ačiū, kad žiūrėjote. Labai tikiuosi, kad jums patiko šitas vlogas, kad labai smagiai praleidėt su manim laiką. Taigi, jeigu patiko, spauskit laiką, pasidalinkit su savo draugėmis arba draugais, vyrais, nežinau. Tikiuosi, kad patiko ir geros savaitės ar savaitgalio, o gal tiesiog geros dienos. Iki!